Aš jums skambinu, norėjau paklausti, ar jūs apsvarstėt mūsų prašymą? Kaip? Na taip, prašymą dėl Sūnėno. Ne, ne. Pone direktorė, aš suprantu, kad jūs turite daug darbo ir gingdė, aš net nenoriu jo trukdyti. Bet norėtųsi, gal jūs galėtumėt būti nuolankesnė ir pagelbėtumėt mūsų šeimai. Skolingas neliksiu. Gimdė, ne, aš nieko nesiūlau, ne. Tiesiog mano šeimai yra labai sunku. Suprantat? Gal ko reikėtų, kad paspartint šitos reikalus? Galėčiau vaikų namams kokią mažą auką padaryti. Vaikų namams? Ką tu čia dėdė organizuoji? Užsičiaupk! Ponia Bronė, kaip sakot? Ponia Bronė? Kokia dar ponia Bronė? Kokius tu čia radio šou vedi dabar? Ponia Bronė, aš jums perskambinsiu, atsiprašau. Iš vaikų namų? Tu ką mane ten nori kišti? Sudėjau. Jaunuolį! Varai į savo kambarį ir nesikiši į svetimus reikalus. Tavęs tai visiškai neliečia, tai mano reikalai. Kasparai, na. Nieko rimto tai, Kasparai. Nu, 55, 6, 7, 8, 9, 60. Viskas, šiandien baigim. Kas yra, čiombė? Namie kažkas vėl? Ai, nesavo, nes to tėvų apšė sudurnevo. Indus plėpė plaut, kambarius tvarkyt. Tai pas jūs tą namų tvarkytą ateidavo. Ai, nebekvečiau jos. Sakė, patys kambarius tvarkysim, patys indus plausim. Restoraną nusidėmpė. Taigi, krūtai restoranas ar ne krūtai? Na, be galo krūtai, su sistra ir močiute. O ką sistra ir močiute? Sistra dūra visiškai, su vegetariškom nesąmonėm užknist jau baigė. Nu, su močiute tai viskas normaliai. Su aš gerai sutariu. Tėvas tai iš viso. Sako, nori, varyk iš namų, aš tave įgrūsiu įvaiknami. Įvaiknami? Taigi džiaurų įvaiknami. Kas įvaiknami savo sūnų grūs? Galėsiu balionų kašį pažaisti. Na, jokauk. Senai galvo gavęs, ane? Labai gaut nori. Maniškai tai tą kobę pasiėmė patarnauti ūkį. O tu tavęs neprimata prie darbų? Ne, taigi aš pasakiau, kad ten varžybos, tu patreniruoti, žinai, fiziniai krūviai, tai atmulinau kuriam laikui. Nu, tai kobės pana ta snargliuota viena liko. Pana. Taigi jei papai neauga, kas per pana be papų? Auga. Auga, būtų gal matei, kad auga? Reiks patikot dar kokį dvacoką iš jos pasiimt. O, tas kobė tegu kaip plochelis dirba dariūniai. O, mūsų nemandagioji panelė, o? Atsiprašau, bet mūsų profesinė etika reikalauja, kad būtų... Kas nesupratau? Profesinė etika. Tu čia man apie profesinę etiką kalbi. Ką? Aš kažko nesupratau. Aš puikiai suprantu, kad jūs čia dirbate daug ilgiau, bet jūsų elgesys yra visiškai nehumaniškas ir nepolitiškas. Taip. Viskas? Viskas. Aš ko nesuprantu, aš paaiškink man kažkaip populiariau. O aš nesuprantu, kodėl direktorė jūs čia laiko. Klausyk, Plenciuk. Aš su tais vaikais dirbu nuo tada, kada tavo tėvas darė vystiklus darė. Aišku tau. Ar tu supranti, kur tu įlindai? Ko tau čia reikia? Nevaidink gerai. Aš negaliu perneštų jaunų žmonių, kurie prisiskaito Google'es, Wikipedijos, apie ten Montessori, apie Waldorfo sistemas. Ir tu man su savo tom sistemom bandai aiškinti man, tą, kurį aš per savo kraują, per ugnį perėjau tam, kad čia galėčiau dirbti. Tu man gali paaiškinti.
Aš tau vieną dalyką galiu pažadėti. Nebus tau saldu. Aš va tikrai galiu pažadėti tau. Jis čia man grasina dabar, taip? Tai aišku. Tai. Aš konstatuoju faktą, kad aš padarysiu viską, kad tu praeitum visas gyvenimo pamokas šitose vaikų namuose. Aš pasižadu. Ačiū, kad įspėjot. Geros jums dienos. Dieve padė. O, nauji veidai matau parduotuviai. Kaip sekas, Oskar? Nu, sekas kažkaip, sekas. Aha. Jo, kaip koja tavo? Nežinau, ne daktaras. Aha. Taip, taip pat. Matau, Nadiušai padėdė. Labai gerai, labai gerai. O, gal ledų, sakau, aš suvalgyčiau. Taip. Jo. Kaip tu su Nadiuša sutari, nesipyksta? Nu, nesipykstam, nu. Ne monstras aš koks. Nu jo, nu tu ir pasakai monstras. Jo. Gerai, matau, Nadiušai reikia pagalbos. Labai gerai. Nu tai, klausyk, nu tai sėkmės. Sėkmės, matau, gražiai darbuojas. Gerai, Oskar, iki pasimatymą tada. Kam? Vaikų namuose duris, žinai, paėjo, tai niekai. Alaus? Ne. A tu žinai, parduotuvėje aš ką mačiau? Na. Šitą Lilijas Barkauskė, nes nu ta krepšininkas sunelė. A, jo, Oskarą. Mhm. Tai jis ten kažkoks padėjėjas? Tai puiku, nu. Kas puiku, tu ką žinoji? Žinoji. Taigi čia mano idėja. Tarp kitko, aš noriu tavęs paprašyti, tu nelysk prie jo. Jisai dar jaunas, viskas jam prieš akis. Aš nenoriu, kad jis prasigertų. Ir Lilė nenori. Ką aš jam darau? Žinia, ką darai, vedi iš kelio. Čiagi prasigerti gyvens du, o tu jau didelis mėgėjas linksmai paūšti. O tu pats tai jau ne. Taigi be alaus dirbti pradėti negali. Klausyk. Aš dirbu. O neslankinėjų ir skolon neprašau. Čia yra skirtumas. Tau bobos reikia, motėjau. Pas laikas būtų. Jei, kada man bus laikas, aš pats nuspręsiu, ne tu. Nebūk durnas. Imtų tą Lilę Barkauskį, ne čiupk už papų, žiūrėk, dar lovai kas nors išeis. Nu klausyk, aš tau vošiu į snukį. Tikrai, dievas mato. Prie ko čia snukis, nebūk durnas. Ką vienišą padori moteriškę. Tu užsičiaupsi ar ne? O tau jinai patinka. Rankose kamuolys, kaip pasaulis, tu jauti kaip tavo venose pulsuoja kraujas, tu neieškai, tu žinai kaip turi būti, svarbiausia tvirtai stovėt ir nesuklusti, bet gyvenimas... Kasparai, pasikalbam! Nėra be ką! Kasparai, nereikia bėgti vaikelį nuo problemų. Problemas reikia spręsti. Jo? O žinot, dėlė, mano pastarųjų dienų problemas tapo labai lengvai išsprendžiamas. Pagrobti tėvai ir dėlė, kuris nori mane įkišti į vaikų namus. Ką tu nusišneki? Kokie vaikų namai? Nu, Kasparai, kokie vaikų namai? Pasikalbam draugiškai, vyriškai. Kasparai. Klausyk, Kasparai. Žinai... Čia kaip iš kokio filmo. Na, iš tokio, kur tu mėgsti žiūrėti. Žinai, kaip tai vadinasi? Konspiracija. Žinai, kas tas yra? Ne asilas. Na, puiku. Tada turi suprasti. Nu, kaip filmuose. Kur Bruce'as Willis paslėpė liudininkus arba geriečius, kad jų nerastų blogiečiai. Žinai? Nu. Kas nu? Ar tu matėjai filme, kad liudininkas būtų paslėptas kokiame nors prabangiame viešbutį? Ne. Nu, vat. O visada paslėpia ten, kur blogiečiai mažiausiai tikisi. Ir todėl tu turi pasislėpti ir vaidinti ten vietinį. Ir bus gerai. Ir joks banditas tavęs neras, ir aš policijai galėsiu padėti. O, tarp kitko,
Žinai, ten puikiai krepšinio aikštelė.